iškovos 8-ąjį laimėjimą. Tuo pačiu užsitikrins 9-ąją vietą. Ir tikrai neliks paskutinėje pozicijoje Gabrielius Maldūnas. Ir šiti blokai vienas po kito rašomi pieno žvaigždėms dar kartą rodo, kokį didžiulį norą turi Kėdainių Nevėžis ir kiek mažai entuziazmo belikia pieno žvaigždžių žaidime. Belieka pieno žvaigždėms palinkėti, jog iki atkrintamųjų varžybų per tą savaitę pavyktų išsivalyti galvas, nes dabar tas galvas plauna vienu bloku po kito Nevėžio vyrai. Praktiškai kaip į vonę įsidėję pieno žvaigždžių krepšininkus prausia vieną po kito dabar. Štai tokiais epizodais.